Sekmadienio Evangelijoje Jėzus kalbėjo apie santuokos kilnumą. Mišių Evangelijos skaitinį popiežius Pranciškus komentavo prieš sekmadienio vidudienio viešpaties angelo maldą. Sutuoktinių vienybę saugo meilė ir Kristaus malonės palaikomas aukojimasis vienas kitam. O jei nulemia individo interesai, savo ambicijų tenkinimas, tuomet ir santuokos ryšys nutrūksta. L'amore ferito può essere sanato da Dio attraverso la misericordia e il perdono. Tačiau ir sužeista meilė gali pagydyti Dievo gailestingumas ir atleidimas. Dėl to, tokiuose situacijose bažnyčia neskuba smerkti, bet priešingai, matydamas skausmingas sutuoktinių nesėkmes, jaučia pareigą juos su meilė ir gailestingumu palydėti, kad sužeistos ir pasimetusios širdys sugrįžtų pas Dievą. Per ricondurre a Dio i cuori feriti e smarriti.